Pirmiausia, pasiaiškinkime, kokie vaikai jaunuoliai priskiriami tiems, kuriems reikalingas specialus ugdymas. Aš sakyčiau, žinokit, irgi čia turbūt patirtys Lietuvoje ir Norvegijoje gali būti skirtingos. Nes Norvegijoje, pavyzdžiui, jeigu vaikui yra diagnozuojama, skiriama diagnozė, ar tai yra fizinis ar psichinis sutrikimas, tai gali būti vaikas ar jaunuolis, kad jisai, jeigu mes kalbame mokyklos kontekste, kad jisai turi individualų mokymo planą ir mokosi visus dalykus pagal individualų mokymo planą. Yra mokinių, kurie mokosi tik tai tam tikrus dalykus, kuriuos jiems sekasi sunkiau mokytis. Anglų kalba, matematika ar visuomenės mokslai, tie dalykų irgi pavadinimai Norvegija truputį skiriasi negu lietuviškoje mokykloje. Tam tikrus dalykus gali būti, kad jis mokosi tik tai pagal individualų mokymo planą. Tai labai platus spektras. Labai platus spektras. Yra vaikų, nu, pavyzdžiui, kaip Norvegijoje, tai tikrai yra vaikų su ir psichiniais sutrikimais, kaip autizmas, ADHD, tai yra tas hiperaktyvumas ir dėmesio nekoncentravimas. Ir su fizinėmis įvairiomis negalėmis, čia kaip pavyzdžiui, cerebrinis paralyžius, šitai tai kaip pavyzdys. Bet labai labai platus spektras. O kas ir kada nusprendžia, kad vaikui jaunuoliui reikalingas specialus ugdymas? Pedagoginė, psichologinė tarnyba. O kaip šeima žiūri į šias problemas savo vaikų? Juk tėvai gali ir nematyti kai kurių dalykų, kuriuos pastebi specialistai. Juk dažnai sakoma, kad vieną ar kitą dalyką vaikas paprasčiausiai išaugs. Čia irgi labai didelis, aš manau, kad tai tikrai labai didelis skirtumas irgi tėvų požiūris, šeimos požiūris į šitą situacijos matymą Lietuvoje ir Norvegijoje. Kiek man teko ir pačiai patirti dar dirbant Lietuvos mokykloje ir lyginant su Norvegijos mokykla ir kiek tenka vat, bendrauti, sakykime, su žmonėm, arba, kurie kreipiasi konsultacijų, patarimų. Arba gyvenantis Lietuvoje, arba norintys išvykti į Norvegiją, kurie turi vaikų su įvairiomis diagnozėmis. Tai tėvų požiūris labai skirtingas. Norvegijoje visi tėvai žiūri labai realistiškai. Aš manau, kad tas realistinis tėvų požiūris į situaciją yra labai svarbus. Ir Norvegijoje tėvai šeima žiūri į tiesiog nori, kad ta diagnozė būtų paskirta, kad tada vaikas galėtų gauti pagalbą. Lietuvoje, mano žiniomis, yra atvirkščiai, kad tėvai slepia. Ir tada tos pagalbos neįmanoma suteikti, nes tėvai tiesiog neigia tą problemą. Ar Ne, gali? čia ne problema, čia tiesiog, kad vaikas turi tam tikrą diagnozę, tai jeigu net mes ir, pavyzdžiui, šiaip kažkokia tai liga susirgame, taigi tu gauni gydymą ir sprendi problemą ar situaciją, taip? O jeigu tėvai atsisako pripažinti, kad vaikas turi tam tikrą sutrikimą, tai problemos spręsti toliau yra neįmanoma. Tiek pedagogam yra labai sudėtinga, tiek visiems kitiem aplinkiniam. Papasakokit trumpai konkretų pavyzdžiui atvejį, kaip jūs dirbate. Tarkime, Norvegijos viena klasė, joje mokosi vaikučiai. Joje yra ir tokių vaikučių, ir tokių. Tai kaip vyksta va tas visas procesas trumpai? Šiai dienai, žinokit, Norvegijoje irgi yra vienos mokyklos, kurios integruoja vaikus ir tie vaikai yra klasėse, bet yra tam tikros klasės arba tokie kaip grupiniai kambariai, nežinau kaip čia būtų, toks mažutė klasė, kuri yra šalia klasės, kur tie vaikai, sakykime, yra dalį mokyklinio to laiko klasėje.
ir dalį yra atskirai arba dirba pagal individualų mokymo planą. Yra mokyklų, kurios turi, nežinau kaip čia, koks būtų terminas lietuviškas padalinys, ar kaip jisai čia, kur yra tam tikros grupės. Aš dirbau 12 metų kitoje Stavangerio mokykloje, kur buvo tiesiog atskiras tas padalinys, ten buvo 6 grupės, kiekvienoje grupėje 5, 6, truputį skiriasi vaikai. Ir tie vaikai yra tik tai tame padalinyje ir bendradarbiavimas vyksta su mokykla. Gali būti, kad pavyzdžiui, ten jie dalyvauja bendruose kažkokiuose renginiuose arba tam tikrose pamokose į vieną pamoką per savaitę eina arba iš tos paprastos mokyklos, sakykime, vaikai ateina į tas grupes, tiesiog, kad bendradarbiautų ar žaistų, ar ten žaidimų forma. Labai įvairiai. Nėra, žinokit, vienodos tokios visai politikos, labai individualiai. Ir aš tai skaitau, kad, iš tikrųjų yra gerai, nes iš viso reikia žiūrėti individualiai kiekvieną vaiką, kiekvieną asmenį, visi mes esame skirtingi, taip ir tos diagnozės skirtingos. Taip, dabar tarkime yra klasė, joje tarkim 25 vaikučiai mokosi ir čia yra integruoti, kiek gali būti integruota į tokią klasę tų vaikučių, kuriems reikalingi specialūs poreikiai ir kas dirba, kas padeda, tarkim, mokytojai ar auklėtojai, kiek jinai turi pagalbininkų? Jeigu yra 25 vaikų klasė, irgi tokių klasių nėra Norvegijoje, jos mažesnės. Pradinėse klasėse yra po apie, iki, mažiau kai tie vaikai 15, maksimum iki 20, nėra tokių didelių klasių. Bet jeigu yra klasėje vaikai, kurie tam tikrus dalykus mokosi tik tai pagal individualų mokymo planą. Tai tada, sakykime, tose pamokose, pavyzdžiui, jeigu vienas vaikas, vienas mokinys turi individualų mokymo planą matematiką ir anglų kalbą, jam sunkiau sekasi šitie du dalykai. Tai tada specpedagogas dirba kai yra pagal pamokų tvarkaraštį anglų ir matematiką, tada specpedagogas ateina ir dirba su tuo vaiku. Arba su dviem vaikais, jeigu klasėje yra du vaikai, kurie turi, sakykime, individualų mokymo planą matematikoje ir anglų kalboje. Jeigu yra daugiau tų vaikų, arba tie vaikai, kur, Norvegijoje tikrai yra daug vaikų tokių, kur turi ADHD, čia aš nežinau, ar čia tarptautinis terminas, tas dėmesio nekoncentravimas ir hiperaktyvumas, kuriem tikrai labai sudėtinga būti paprastoje klasėje. Tai jie gali būti dalį pamokos, jie gali būti vieną pamoką per dieną. Jie tada į klasę ateina arba su specpedagogu, arba yra socialiniai darbuotojai, yra pedagoginiai darbuotojai, tokie kaip, kaip asistentai, sakykime, su tokiu profesiniu išsilavinimu. Tai jie tada būna su tuo vaiku. Ar vieną pamoką, ar dalį pamokos, o likusią dalį jis irgi su tuo darbuotoju dirba atskirai. Supratau. Lietuvoje kitais metais rugsėjį įsigalios naujos nuostatos, kurios numato, kad kiekvienam vaikui turi būti sudarytos sąlygos ugdytis artimiausioje ugdymo įstaigoje, darželėje, mokykloje kartu su savo bendraamžiais. Čia turima galvoj tuos vaikus, kurie turi specialių poreikių, apie kuriuos mes kalbam. Kaip Jūs manote, ar tai realu? Iš principo, Norvegijoje tai irgi yra taip pat ir įstatymai yra irgi įrašyta ta pati nuostata, kad visi vaikai turi teisę eiti į savo mokyklą pagal gyvenamą vietą. Bet kaip ta fizinė ir psichosocialinė aplinka yra toje mokykloje pritaikyta, tai yra kitas klausimas. Tada čia eina kalba ir apie resursus ir apie tai, kaip fizinė, sakykime, jeigu aplinka, tai tam vaikui turi būti tas, aš nežinau, kaip čia jį pavadinti, ar kambarėlis, ar ta mini tokia klasė, jeigu jisai negali visą dieną būti su klase,
ir visus dalykus mokytis kartu klasėje, tai jisai turi turėti galimybę individualiai mokytis irgi, bet, nu, tiesiog šalia klasės. Aš nežinau, kaip tuos terminus irgi, jūs suprantat, ką aš noriu pasakyti. Taip, Kad tai taip, yra. aš. Tai daug visokių dalykų, kas turi būti pritaikyta fiziškai, jeigu vaikai yra su fizinėmis negalėmis, tai ir kad jie galėtų ir su tomis kėdutėmis ir važiuoti ir į mokyklą. Ir, pavyzdžiui, kaip Norvegijoje yra liftai lubose įmontuoti, kad juos tiesiog perkelti iš vienos vietos į kitą. Tai čia fizinė ta aplinka, jinai turi būti pritaikyta, kad tie vaikai galėtų mokykloje būti. O kitas dalykas, kad kompetentingi darbuotojai ir jų pakankamai. Taip, aš čia ir norėjau jūsų paklausti, o kaip yra būtent su specialistais, kurie dirba su tokiais vaikais? Juk, tarkim, reikia specialių pedagogų, reikia psichologų, reikia tiesiog jų padėjėjų. Ar realu, pavyzdžiui, Lietuvoje niekas tokių specialistų kol kas neruošia, o pagaliau ne kiekvienas žmogus, kad ir paruoštas, gali dirbti tokį darbą, dar čia turi būti ir tavo širdies kažkoks tai balsas, šauksmas, tiesa? Taip, kaip aš jums minėjau irgi prieš mūsų pokalbį, kad specialistai, dalykininkai, tai yra pagrindinis įrankis. Pagrindinis įrankis, kad specialistai turi būti ir kompetentingi, ir entuziastingi, ir motivuoti, ir daryti tą iš širdies, va, kaip jūs sakote. O kompetencija tai irgi kompetencija, tai nėra vien tik žinios įgytos universitete, kompetencija tai yra ir žinios, ir patirtis, ir asmenybė, tas žmogus turi daryti iš širdies, turėti, mylėti vaikus ir turėti norą padėti tiem vaikam. Tai čia labai labai daug kas įeina į šitą sąvoką. Ir Norvegijoje tai yra tikrai didžiulis skirtumas, nes visi, kurie dirba su vaikais, visi nori padėti vaikam. Visi jie yra dėl vaikų, dėl žmonių. Tai va čia tikrai yra toks labai labai irgi didelis skirtumas. Ir aš tai galvoju, kad mes dalykininkai, mes teikiam paslaugą, mes teikiam paslaugą vaikams, mes teikiam paslaugą šeimoms, taip? Ne, ar tai eina kalba apie paprastus vaikus ar ypatingus vaikus, kuriem reikia ypatingos paramos ir tiek šeimom, tiek jų šeimom. Ir kas vertina visą laiką paslaugos kokybę, tai paslaugos gavėjas. O paslaugos gavėjas yra vaikai ir tėvai. Tai va, pavyzdžiui, kaip aš jums sakiau irgi, Norvegijoje absoliučiai visi vaikai, nepriklausomai nuo amžiaus, ar jie yra ir elgesio problemų turintys vaikai, ir sunkiau sekasi, ar lengviau, ar jie ten mokosi pagal tą individualų mokymo planą. Ir su įvairiomis diagnozėmis absoliučiai visi vaikai myli mokyklą ir sako, kad mokykla yra geriausia.